Taip, visiškai yra tam tikrų niuansų, kai kurie medžiotojai kai kurių nepalaiko, kai kurios palaikė, bet dauguma taip, mes galvojam, kad tai yra taisyklės paruoštos per vidurį, 50-50, ir vis dėlto nėra taip, kad kiekvienam tos taisyklės tiktų. Kiekvienam medžiotojai tų taisyklių neparuošė, bet dauguma jos tinka, aišku, didžiulis ažiotažas iškilo dėl to ir daug susirūpina visi gamtos mylėtojai, gyvūnų mylėtojai, vilkų gynimo organizacijos dėl įdėto į įstatymą medžioklės taisyklės, įdėtas, kad nuo 22 metų balandžio 21 dienos būtų galima medžioti su lankais. Bet tai ten yra ir paaiškinta, jeigu skaitant toliau, ten yra paaiškinimai, kad pirmiausiai turėtų būti sukurta teisinė bazė. O dėl ko sukurta teisinė bazė? Jeigu mes grįšim atgal pasižiūrėti, tai 2004 metais buvo uždrausti lankai. O 2019 metais jie iš ginklų įstatymo, pagal ginklų įstatymą jie buvo išimti kaip ginklai ir dabar jos gali tais lankais naudotis bet kas. Gali pirkti vaikai, gali pirkti sportininkai, gali pirkti brakonieriai, o vis dėlto jis yra ginklas, su kuriuo gali sužeisti arba brakonieriauti. Tai matydamas aplinkos ministras Kęstutis Mažeika ir įdėjo tą klausimą į medžiotojų taisyklės, kad sukurti teisinę bazę, kad nebūtų, kad kas nori, negalėtų įsigyti tų lankų ir daryti, ką nori su jais. Tai aš manau, buvo pastebėta teisingai, kadangi jie buvo pakibę ore. Ir po 2 metų, kai bus sukurta teisinė bazė, bus nuspręsta, su kokiais lankais gali medžioti, kas gali įsigyti lankus, kas ruoš kursus lankininkam, kur bus paruošiams medžioklės plotai. Tai aš manau, po 2 metų tam pasiruošim ir jeigu bus matoma, kad yra pasiruošta tinkamai, tada tas punktas pradės galioti. O jeigu nepasiruošimės, mėguosim, neparuošim taisyklių teisinės bazės, tai visiškai teisingai. Tai yra, aš manyčiau, politinis, kai kurių politikų yra rinkiminį šou, nes vis dėlto liko 5 mėnesiai iki rinkimų. Kiekvienas nori pasirodyti, kai yra labai svarbus ir labai visi supranta ir kai kurios ir moteris Seimo narės, kurios net medžiotojus gal nėra mačiusios iš tolo, supranta visiškai puikiai apie medžioklę, žino ginklų įstatymą, žino kaip elgtis, taisyklės ir aš manau, tai parodo, kad vis dėlto mes tokie dar neįsiskaitom iki galo, nors ten tik tai parašyta, kad po 22 metų pradės galioti, jeigu pasiruošim teisinę bazę. Bet vis dėlto kai kurie suprato, kad jau nuo šiandien arba nuo rytoj kiekvienas medžiotojas arba norintis Lietuvos pilietis pradės visiems čia su lankais vaikščioti, masikuotis, kur nori medžioti, kur nori šaudyti, tai taip nebus. Reikia skaityti įstatymą iki galo. Kai kuriem yra nepatiko, kad vis dėlto paankstino, 15 dienų paankstino stirninų medžioklę, tai aš manyčiau, bet tai yra kiekvieno, manyčiau, būrelio arba klubo medžiotojų reikalas, jie gali pradėti, kada nori medžioti, kai kurie ir dabar jie medžioja vėliau, kai kurie anksčiau ir manau, kad vis dėlto tas pankstinimas, tai didelės esmės čia nesukelia. Tai čia leidžia daugiau apsispręsti ir daugiau savarankiškumą suteikia pačiam klubui ar būrelio ir jų nariams. O aš manyčiau, kad kada limito nuėmimas, dabar stirninai nebelimituojami, limituojami lygai tik briedžiai ir elniai, tai aš manyčiau, iš tikrųjų, tai tas limitas irgi parodo, kad mes galėsim tikrai šiuo metu daugelis medžiotojų laukia gražaus, gero trofėjaus ir tie, kurie yra tikri selekciniai, nes jie yra limituojami, jis tikrai jo nemedžioja, kadangi jis laukia trofėjaus. O jeigu pradės sumedžioti tokius, jis nebeturės limito, kada jau pamatys trofėjinį tą stirniną, tai taip gaunasi, kad mes populiaciją tą negerinam, nes neišmedžiojam tų stirninų, kurie tikrai matom, kad nėra ir nebus niekada perspektyvus. O kai tokius mes paliekam, tai patelė susikergia su tais
tokiais neperspektyviais patinais ir mūsų populiacijai laikas nuo laiko jinai blogėja. Tai aš manau, teisingai pastebėjo ministras ir kad davė didesnį savarankiškumą, tai manau, viską drausti tai nėra irgi tikslinga. Aš manau, reikia eiti arčiau Europos ir daugiau savarankiškumą duoti, tada žmonių sąmonė ir visas kitas keičiasi greičiau. Taip pat daugelis pastebėjo, kad ne visiškai patiko, kur galima tamsių paros metų invazinius tas žvėrelius, kuriuos galima pasišviečiant su prožektoriu medžioti. Tai vieniem yra, kaip ir pripažįsta, kad gali ne tik tais invazinės rūšės žvėris, bet bus naudojami ir kitiem reikalam. Aišku, labai turi būti tam tikri šunys, kurie tikrai medžiotų tik invazinis, bet visko gali pasitaikyti. Tai čia buvo tokių dviejopų nuomonių. O šiaip daugumai visai kiti reikalavimai, aš manyčiau, pakenčiami. Vis dėl to daugiau pagal šias taisyklės šiek tiek yra daugiau duota savarankiškumo medžiotojams, einam į link arčiau Europos, einam prie daugiau įsivyščiusių šalių ir aš manau, mes dabar vis dėl to mes šiaip palaikom ir kada buvo įmamas interviu iš mano darbuotojų, iš manęs, iš kitų organizacijų, mes visiškai toj vietoj palaikome, nes kadangi matome, kad ministras tikrai eina tam tikrą linkmę, o tie žalėjai, vilkų gynimo organizacijos ir kitos, vis dėlto jie norėtų iš viso, kad nebūtų medžiojama absoliučiai. Tai vis dėlto tikrai galiu pagirti ministrą vien dėl to, kad buvo tariamasi su viso mūsų medžiotojų organizacijom, 5 organizacijos yra Lietuvoj, su viso buvo aptarta, buvom susirinkę ir kalbėjomės ir visos mūsų 5 organizacijos surinkiant buvom paruošę projektą medžioklės taisyklių ir įsiuntė į aplinkos ministeriją, kai kurių klausimų neatsižvelgė, kai kurios mūsų pastebėjimus atsižvelgė ir aš manau tikrai eina tinkama linkme, o kaip ir minėjau, didžiausias yra problema šiuo metu, kadangi artėja rinkimai į Seimą, visi nori pasirodyti, visi kai kurie nori tokių labai pigių balsų ir tas ažiotažas taip ir vyksta.